Aš neturiu jokių piktų minčių, supraskite. Man šitas apdovanojimas per daug brangus, kad dabar viską, atsiprašant, sudirbti. Tai aš neturiu nieko pikto ant širdies. Ką sakė prezidentas, na, jūsų pokalbio metu? Ką sakė? Taip, kaip, ką sakė jums, na, tiesiog gal galite pasidalinti? Atsiprašėme labai, beje, nuo širdžiai ir mielai pasikalbėjome. Ar tiesa, kad... Jisai beje pasakė, kad turbūt neatleistų mano vietoj. Kas buvo gan žavu. Taip, aš iš tiesų manau, kad į naudą išėjo gal tik tuo atveju, kad šitas mano, na, toksai situacijos išviešinimas leido žmonėm pasisakyti įvairiausiam temom. Aš tapau toks mažas raiktelis, o iš tikrųjų žmonės buvo prikepę įvairiausių tokių nuoskaudų, kurios visai nesusijusios su tuo. Tai gal gerai, kad išgirdom vieni kitus.